Europos sportininkų nutarimu 1939 metais trečiosios Europos krepšinio pirmenybės rengtos Lietuvoje Kaune. Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona, lydimas aukštų pareigūnų, nuoširdžiai sveikinamas tautiniais drabužiais apsireidžiusių lietuvaičių ir visuomenės, atvyksta atidaryti iškilmių. Dekanui Kapočiui pašventinus naujai pastatytą sporto salę, Respublikos prezidentas atidarė iškilmes. Pasiklausykime autentiškų prezidento Smetonos žodžių. Man yra malonu pasveikinti šio kilnaus žaidimo rengėjus, šeimininkus ir prašaliečius. Ypatingai malonu šiems pasakyti. Sveiki atvykę, mėlėjai už užsienių svečiai. Laimingai vešėkite pas mus, kaip pas tavi namie. Tai visur, visus kraštus kamuoja nerimas. Kai visur žmonės suirzi ir susirūpini gyvena, dailaus sporto dienos virstų poilsiu, nuteikimus gerai ir draugiškai ir duodu mums estetinio pasigėrėjimo. Prezidento kalbos klausėsi išsirikiavusios krepšininkų rinktiniais. Lietuvos, Estijos, Italijos, Prancūzijos, Latvijos, Vengrijos, Lenkijos. Suomiai atvyko tos dienos vakare. Sugroti visų dalyvavusių valstybių himnai. Tuoj po to įvykusiose moterų krepšininkių rungtynėse Varšuva, Kaunas po įtemptos ir jaudinančios kovos laimėjo lietuvaitės rezultatu 29-28. Pradžia gera. Štai Vytautas Budriūnas, nepamainomas priešų gynybos ardytojas. Aukštas, linksmas ir puikus strategas Pravas Lubinas. Geras mėtytojas, baisiai pavojingas iš arti ir toli. Juozas Jurgėla, meisteriškai valdo kamuolį. Nesulaikomai driblinguoja, visas laiko papasuoja laisvam žaidėjui. Feliksas Kriaučiūnas, Lietuvos rinktinės kapitonas, nepamainomas komandos diriguotojas ir vadovas. Ir kiti mūsų rinktinės vyrai sudarytų panašų įspūdį. Pirmą dieną Europos krepšinio čempionui Lietuvai teko žaisti prieš labai stiprų konkurentą Latviją. Čia matome tų rungtynių ištraukas. Taškus pelnytai pradėjo krauti lietuviai. Andriulis Puzinauskas, Ruzgys, Lubinas, Kriaučiūnas. Bet neobjektyvus ir labai šališkas teisėjas prancūzas Leroy tuoj pradėjo duoti baudas Latvių naudai. Lietuviai tamsiomis uniformomis. Pagaliau paskutinėse sekundėse Latvijai davė vienu tašku. Įtampa buvo nežmoniška. Keletą sekundžių prie žaidinių galą, Lubinas pirštų galais įstumė nuo lentos atšokusį kamuolį ir Lietuva laimėjo rezultatu. Milžiniškos ovacijos. Mūsų vyrai apverčiami gėlėmis, bučiuojami ant rankų nešiojami. Taip, jie šiose rungtynėse puikiai reprezentavo Lietuvą. Brolius Latvius sunkiai įveikėme. Taip mūsiškiams seksis prieš didesnių valstybių rinktinės. Dirstelėkime į Lietuvą-Italiją rungtynės. Atrodo, smarkiai kovojama. Lietuvai dėvė tamsias uniformas. Antrame puslaikyje pastebėta, kad italai prarado viltį laimėti ir ten nori prakišti galimai mažesnių rezultatų. Jie laiko kamuolį, bijodamiesi jį prarasti, nes lietuvių metimai nesulaikomai kelia taškų santykį. Italams nesiseka metimai. Buvusios Romos imperijos palikuonys nugalėti. Kai pašaliniai asmenys, pasižiūrėkime Prancūziją, Vengriją žaidimo, pasibaigusių 45-19 rezultatų prancūzų naudai. Mūsų reprezentantai nei vienų rungtynių negalėjo stebėti. Jie savo vadovų globoje ilsėjosi gražioje viloje Kauno priemiestyje aukštojoj Panemunėj. Jau po pirmų rungtynių Latvijai apie lietuvius krepšininkus rašė, kaip apie neįtikėtinai gerai, tarsi preciziškos mašinos, be nervų ir nuovargio žaidžiančius lietuvius, prieš kuriuos, kad ir kaip norėdami, Latvijai turėjo pralaimėti. Tiesa,
Prieš vengrus Lietuvai laimėjo puikiu rezultatu. Dabar vėl matome žaidžiant kitas valstybės. Svečiuos na atvykę užsieniečiai, sportininkai apgyvendinti Antano Smetonos vardo karo mokykloje. Korektiškai laikosi Lenkai, kas neabejotinai teigiamai atsilieps būsimiems šių valstybių sportiniams bendravimams. Labai daug savo komandai taškų laimė Estas Veskila, kuris yra aukščiausias iš visų dalyvaujančių Europos krepšininkų, o gražiausiai žaidžiančių europiečių laikomas lietuvis Ruzgys. Lietuviai specialiai šioms olimpinėms žaidynėms Kaune pastatė didžiulę sporto halę, kuri užsieniečių nuomonė esanti didžiausia ir moderniškiausia krepšinio salė Europoje. Dabar matome Lietuva-Prancūzija rungtynių valentus. Lietuviai tamsiom kelnėm. Labai tikslus mūsiškių mėgstas. Prancūzai žinomi kaip geri krepšininkai, bet jų žodžiai tariant, prieš deimantinį lietuvių žaidimą jie jokių būdų neįstengė atsilaikyti. Lietuviai tamsiom uniformom prieš estus. Lauktas stiprios kovos, nes estai nugalėjo latvius, bet energingos jų pastangos prispausti lietuvius neabejotinai sudužo. Priešininkas buvo kietas, gerai pasiruošęs, bet Lietuva ir vėl pasirodė nugalėtoje. Dabar draugiškai žaidžia Lietuva-Lenkija po beveik 500 metų pertraukų. Visą laiką Lietuvos rinktinės persvara aiški. Rinktinėms pasibaigus, džiaugsmingai atsistojusi žiūrovų minia sugiedojo Lietuvos himną. Šį kartą nugalėjus Lenkiją. Galime išvardinti visus mūsų rinktinės vyrus, dėl bekaupiančius į Olimpo laurų kalną. Komandos kapitonas Feliksas Griaučiūnas, toliau Pranas Lubinas, Vytautas Budriūnas, Zenonas Puzinauskas, Artūras Andriulis, Mykolas Ruzgys, Juozas Jurgėla, Leonas Baltrūnas, Leščinskas, Norkus, Mažeika, Petrauskas, Nikolskis, Šliupas. Užsienio valstybės atsiuntė žymiausių laikraščių ir žurnalų atstovus, kurie plačiai informavo skaitytojus visuose sporto besidominčiuose kraštuose. Šį kartą Lietuvos sportininkai pasirodė kaip nepalainomi savo krašto ambasadoriai. Lauksime rungtynių su Suomiai. Ką tik lietuvis įmetė. Suomiai išmeta autą, Lubinas gauna pasuotę, deda iš po krepšio ir vėl yra! Lietuvė atima iš Suomių kamuolį. Kartais atrodo mūsiškai net pilnos savo galios neparodo. Žaidžia lyg treniruodamiesi, bet kamuolys vis mūsiškių rankose. Juo kovyn, juo lietuviai geriau žaidžia. Suomiai, kaip matyti, visiškai pralaimi, nors jie ir smarkiai kovoja. Pirmenybės užbaigus, lietuvių tautoje kilo jaudinanti džiaugsmo banga. Išpirktos visos gėlės ir jos dovanotos mūsų sportininkams ir visoms užsienio komandoms. Matome ir besišypsantį Praną Lubiną pelnys į Lietuvai net 96 taškus. Lietuva pakartotinai laimėjo Europos krepšinio meisterio vardą. Dovaną įteikė brigados generolas Černius. Antros vietos laimėtojams Latvijai teko puiki švietimo ministerio dovana. Trečią vietą laimėjusiems Lenkijai, Kauno miesto burmistro dovana, ketvirtiesiems Prancūzijai, kūno kultūros rūmų direktoriaus dovana. Lietuvai, perleidžiant Lietuvos Respublikos prezidento gintaro ir sidabro papuoštą vertingiausią dovaną, daugel tūkstantinė minia nepaprastai jausmingai sugiedojo Lietuvos himną.